Labas vakaras, mėly bičiuliai, sveiki prisijungę prie Delfi TV arba LKL LT transliacijos. Jūsų dėmesio centre Alytus, puikus miestas. Jomantas perdavimas Žalaliui, stringa atakoje. Aikštė šeimininkai ir čia du taškai su pražanga. Jis išsiųstas, paskolintas Graikijos vienam antrosios lygos klubu. Tačiau ten finansinių. Modestas Kanceris sulaukė perdavimo iš Marijaus Valinsko. Braunas vėl susikaria erdvės metimui. Du broliai atstovauja antrai Žalgirio komandai, Lukas Oleckas ir įspūdingas blokas iš Pauliaus Petrilevičiaus. Ribotų galimybių vidurio polėjas, na, kažkuo primena pastaruosius porą sezonų. Graži, labai graži. Valinskas, labai gražus reidas. Iš pradžių į kolkas nekokios nuotaikos aikštės šeimininkų gerbėjams. Dzūkija 37, Žalgiris 2.44. Dabar keliauja. Aišiai, kartimša išsprendžia visus reikalus ketvirčio pabaigos. Adomavičius išlieka rezultatyviausias. Na štai, tai ginklai. Porą taiklių metimų, dabar dar vienas. Kartoja metimą Gedimino Žalalis. Kozys labai gražiai sužaidžia prieš dar 10 sekundžių. Polimui turi jaunieji žalgiriečiai. Jokubaitis gauna stogą iš Petrilevičiaus. Dzūkija šiandien laiminti kovo po krepšiais 33-25 ir yra praleidusi vos 18 taškų po didžiosios pertraukos. Sužvėrėjo Kendrikas Braunas ir Dominikas Domarkas. Jie yra ir rezultatyviausi šių rungtynių žaidėjai Dzūkijos komandoje.